mūsų dar ta istorija tokia yra supainiota. Na, bent man atrodė anksčiau, kad mūsų visi protėviai kilę nuo Žagrės ir su plūgais visi. Bet kaip mes ėmė tą pirmą butą Kaune, tiesiog, pagalvom, kas taip gyveno kaip Niujorke Kaune, kodėl apie tai niekas mums nesakė. Taip, Kaunas visada lyginasi su Niujorku. čia mes galvojam. Tiesiog negalėjom patikėti, kas čia taip gražiai, įspūdingai, racionaliai gyveno Lietuvoje prieš 100 metų. Ir tada pradėjome domėtis architektūra, interjerais. Ir taip netikėtai atsidūrėme šiame bute, kuris buvo parduodamas. Ir jame buvo tiek daug autentikos, kad mes nusprendėm būtinai pirkti. Ir mes jį pirkom sau, egoistiškai sau, neplanavom jo atverti visuomeniai. Bet taip jau nutiko, kad šitam name be galo daug vardų, pavardžių, kurių Lietuva nebuvo girdėjusi, tie žmonės be galo nusipelnė Lietuvai. Ir mes pradėjom atskleisti čia anksčiau gyvenusių žmonių istorijas ir jos pasirodė ne tik patiems mums labai įdomios ir įkvepiančios, bet ir žmonėms, kurie po truputėlį pradėjo mus lankyti. Tai, kas mums buvo įdomu, pasirodo buvo įdomu ir visuomeniai. Ekskursijos, kurios čia vyksta, jos nėra niekaip režisuotos, kažkaip specifiškai pagal kažkokias taisyklės. Mes tiesiog kūrėme ekskursiją tokią, kokioje patys norėtume sudalyvauti. Ir pasirodo, kad tai įdomu labai didelį dalį visuomenės Lietuvoje ir užsienio turistams. Aš tik ką galiu pasakyti, kad jeigu mes būtumėm atskirai, mes tikrai tiek nebūtumėm sudarę. Atrodo, kad tas rezultatas mūsų dviejų yra labai didelis. Išgryniname, diskutuodami nuolat šį formatą. Man labai patinka sutikti šiuose muziejuose užsienio turistus, kurie atvažiuoja į Lietuvą dažnai galvodami, kad Lietuva tokia posovietinė, kažkokia valstybė, ten visi atsilikę ir panašiai. Ir jie jau pasivaikšto Kauno centre, jau jų akys įsprogsta. Kada užeina į šios mūsų muziejus apartamentus, kur 30 metais jau buvo wow, iš akių matosi, kad pakeičia labai nuomonę. Taip, užsienio turistai pamato, kad mes čia gyvenome, kai buvome laisvi, taip pat kaip ir jie ten. Ir jie tada supranta, kad ten, kur dabar esame, ar dėl ko mums teko kurį laiką labai vytis kažką, tai yra visiškai Antro pasaulinio karo, okupacijos, sovietmečio padarinys. Daugelis ir mūsų svečių kalba apie tai, kad o kaip mes būtumėm gyvenę, jeigu ne sovietų okupacija, ir visi savo, kad kaip Šveicarija ar ten kaip Švedija. Bet aš tai norėčiau vis tiek pasidžiaugti, kad ir koks mūsų tas buvo prieš tai likimas. Bet dabar mes gyvenam geriausiais laikais ir esam alkani. Alkani potyriam, alkani uždirbti, alkani pamatyti, alkani istorijai. Tai man atrodo, mes galim ir tuo pasidžiaugti. Tarpukaris tikrai yra puikus įrodymas. Ką galėjo nuveikti žmonės, kai tapo laisvi, kai tikėjo valstybė, investavo, rizikavo, pakilo daugybė įspūdingų namų, daugybė įdomių, gražių gyvenimų. Sąlygos pasidarė gyvenimo kokios kokybiškos. Tai tas tarpukaris mums rodo, kaip svarbu mums dabar išsaugoti savo laisvę ir savarankiškumą, kad ir toliau galėtume mes čia Lietuvoje gerai gyventi, augti, tobulėti, vystytis. Visada yra kur tobulėti, bet reikia labai ir pasidžiaugti tuo, ką turi čia ir dabar. Žmogus niekad neprisilietęs prie tarpukario čia labai nustemba, pamatęs spalvas ant sienų, aukštas lubas. Visa ta erdvė leidžia tikrai tam žmogui taip truputėlį nusikelti laiko mašiną į praeitį. Mes visiems svečiams leidžiame išbandyti senuosius baldus. Ir čia įvyksta irgi toks gražus suvokimas, kad seni 100-mečiai baldai yra tiek pat patogus, gražūs. Čia seni baldai, restauruoti ir jie kuo puikiausiai veikia. Tai žmonės sužino, kad prieš 100 metų Lietuvoje buvo per 80 baldų fabrikų ir baldininkystė buvo labai aukštam lygiai. Lietuviai tarpukariu pradėjo skinti pasaulinius apdovanojimus Londone, Paryžiuje. Tai čia jau kalbant vien apie baldus, dar be galo daugybė įvairiausių meno kūrinių, paveikslų. Buitinė technika to metu, bet pirmiausia, mes patys negalėjom atsistebėti, kad tos turi 100 metų ir jis puikiai veikia, puikiai skrudina duoną. Arba plaukų džiovintuvas, arba dulkių siurblys, kuris jau tarpukariu Laisvės alėjos vitrinose buvo galima įsigyti tokių elektrifikuotų modernių dalykų, kaip ir elektrinis kavos aparatas ir panašiai. Tai čia žmonės apsilankę pamato, kad
daugybė dalykų, kuriuos mes šiandien galvom, kad va čia ką tik išradom, jie čia jau buvo mūsų Lietuvoje. Kaip ir, pavyzdžiui, maisto pristatymo į namus paslauga, kuri pradėjo veikti Kaune 1932 metais. Tai yra labai daug tokių įdomių ir daiktų, ir faktų, kurie leidžia žmogui šioje autentiškai atkurtoje aplinkoje tikrai suvokti, kad su mumis yra viskas labai gerai, buvo tarpukariu ir dabar vėl yra labai gerai, kai mes turim teisę patys save valdyti. Tai žmogus iš ekskursijos išėjęs labai dažnai štai ką pasako, ką to pasakydavo dažnai. Kad jaučiasi labiau didžiuodamas į savo šaknimis ir Lietuvą. Tai labai tokie jautrų žodžiai ir juos dažnai tenka išgirsti. Čia didelis malonumas vis juos išgirsti iš skirtingų žmonių. Art Deko muziejus spinduliuoja laisvę.